Garbus svečiai, mielos ponios, gerbiami ponai. Sveiki atvykę į dienraščio Verslo žinios iniciatyvą, kasmet organizuojama sparčiausiai augančių Lietuvos bendrovių apdovanojimo ceremonija. Malonu matyti gausiai susirinkusią auditoriją čia šioje salėje, galima sakyti Vilniaus širdyje, kongresų rūmose, gausiai susirinkusią ir tikiuosi gerai nusiteikusią. Pūgos nesutrukdė visiems atvykti ir tai jau sėkmė. Labadiena, Jūsų ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė, labadiena gerbiami verslininkai, verslininkės, ponios ir ponai, man vėl tikrai labai malonu Jūs visus matyti čia, šį kartą kitoje vietoje, negu mes rinkdavomės paprastai. Ir pradėsime nuo Alytaus gazelės. Alytaus apskrities gazelė pretenduoja tapti bendrovė Traidenis, bendrovė Vektrona ir bendrovė Vėtryje. Ponios ir ponai, Alytaus apskrities gazelė tampa Vėtryje. Sveikas maistas ir sveikas gyvenimas. Tokiu principu vadovaujasi Alytaus bendrovė Vėtryje, šaldanti ir parduodanti miško ir sodo uogas, daržovės bei miško grybus. 2001-aisiais įmonė ėmėsi gaminti ir ekologiškus produktus, o už sėkmingą šių gaminių eksportą parodoje Lietuvos agropanorama Vėtryje apdovanota specialiu diplomu. Apdovanojimą atsiima įmonės direktorius Gediminas Daukšys.
Ačiū labai.